Nagi, pažiūrėkime, kas negerai šitam, kad neužsidaro. Taigi, ar duosi šitą panelį paprastai, tik tai, kad reikia žinoti vieną kitą niuansą. Žodžiu, čia yra du varščiukai. Toliau yra vienas varščiukas po avarinio mygtuko, čia jį taip reikia išsistumti ir nuo tą mygtuką, kad turėtumėm čia išlaužti, žodžiu, tas varščiukas. Mano atveju, toliau čia du varščiukai, vienas irgi išlaužtas tvirtinimas pas mane. Ir šitas stalčiukas dar prieš tai išsitraukė, šitas kraštas pirmiau pasikelė, nu, prisėmė. Ir ką? Ir viskas, tada atjungiam laidukus dar ten likusius ir išsitraukiam tą savo panelę. Čia beje, jinai atsiskiria nuo tos plasmasės, jeigu jo tokio noro. Mums atveju reikės atsukti ir atskirti, nes, nu, kad prieitumėm prie to mechanizmo viso. Panašu, kad mums nereikš čia nieko daugiau vardytis, viskas ir taip yra aišku. Čia va, žodžiu, tas toksai gaidžiukas yra pipukas išlindęs. Jisai turėtų būti ten žemyn nulindęs ir vaikščiot per tuos takelius, va šitus. Žodžiu, o tas, nu, čia sunku su viena ranka man aišku pademonstruoti visą tą reikalą. Na, o žodžiu, šitas turi stumtytis, ta prasme, taip aukštyn žemyn. Judėt, bet kaip matome, jisai labai nenori vaikščiot. Kadangi čia yra visokio brudo prilaistyta. Ir čia, taip žodžiu, per saldainę slysta taip smagiai. Reikia tiesiog išplauti viską, šitą piną įstumti, tiesiog, kad jis išlystų į ten, į tuos griovelius ir pradėtų veikti. Ir čia bus toks ir pataisymas. Tai. Beje, šitą apdailą labai nesunku pakeisti, arba jeigu norim kažką padaryti ant savyje, tai nesunku išardyti. Esmė, kad čia aplinkui yra varščiukai, va, susukasi. Atsukam, tada čia taip atsivypia ir išsitraukia. Tada galim dirbti. Gaidžiukas, girgždukas pradėjo girgždėti. Vieną dieną atėjo naujoji mūsų diagnostika, tokia dar viena. Ir su ja mes čia tik įsijungę, tik prisijungę, jau matom čia dar naujų tokių dalykų, kurių dar nežinojom. Ši čia yra instrumental cluster, žodžiu, nu, to prasme skydelis, tai ant skydelio yra čia kilometrai automatiniai dėžiai, MPM2B20, 2 litro variklio. EVS šito imobilizerio blokas yra irgi 2 litrio benzo. Automatinį dėžį, kilometrai 3,9,5, tai čia klausimas dabar, nu, čia šiaip netas nebus originalus, aišku, šitos mašinos, nes būtų B25 parašyti. Tai žodžiu, bandysim čia šiek tiek padaryti tą mechaninę dėžę ir panašiai, gal kažką pavyks atgaivim, gal, na, greičios spėjų vis tiek nerodys, nes čia su OBS labiau susijęs reikalas, bet šiek tiek galim pačių vieną kitą užgesinsim ir kažką biškį geriau padarysim. Turim tokią vieną problemėlę su šitų mūsų naujų skenerių, čia mes jį išardim sėti reikalų kaip ir, nes viskas kaip ir gerai ten. Esmė bus, tikiuosi, kad bus problema šitam laidė, nes esmė, kad nu šitą visai atskirai pirkęs tą laidą, čia senokai jau. Ir yra čia tokia padaryta schema, kad pilnai veiktų tas laidas kaip ir reikia sujungti. Pagal tą schemą, jeigu žiūrint, tai čia iš viso, kiek čia yra, 1, 2, 4 laidukai, o čia pagal schemą yra 6 laidukai, tai vien jau dėl to negali čia normaliai viskas veikti kaip ir. Jisai, na, šiek tiek veikia, bet ne visais atvejais, žodžiu, vienas dalykas, kur tai, kad nematau mašinos degimo, kada įjungtas yra, nes tiesiog nėra to laido autoklius, o čia net neteina iki čia. Žodžiu, finaliai mes dabar pagal šitą schemą pasijungsim naujai, šitą paliksim seną, tik prilinduosim naują laidą ir naują šitą fiškę, kadangi šitą neardoma gaila. Tai žodžiu, kitą nusipirkom tą fiškę. Sulituosim, sudėsim ir turėsim puikų pilną vertį laidą. Štai pasigaminome laiduką. Galiu pasakyti, kad mūsų kabelis puikiai veikia. Na, bent jau geriau negu prieš tai buvęs tas kabelis. Nes, šūdas. Na ir pagaliau pasijungėm normaliai čia prie to kompo, jau atrodo. Niekas nelužinė nutrūkinė ryšys. Žodžiu, bandysim dabar tą drantatuką geltoną panaikint, dar ką nors čia žodžiu pataisyti šiek tiek, tai ką įmanoma šiaip žodžiu. Tai pirmiausia,
Laiko standartas, manau, renkamės 24 valandas, čia Celsius, aišku, greitis kilometrai per valandą, kilometražas kilometrais per valandą, toliau sąnaudos, aišku, 400, dėžė, aišku, mechaninė, cilindrų 6, a, o čia vat yra apsukos, tai galbūt ant kitos spidometro reikia tiesiog pakeisti, vat, būtent į šitą 3 impulsai per, taip sakant, per apsisukimą, kad matytų tas apsukas, nes ant kitos spidometro ten, žodžiu, man nerodė visai nieko. Tai žodžiu, toliau žiūrim, nu čia dabar su to angliškai, kol kas bandom, pažiūrėsim, kaip čia kas veikia, neveikia. Čia tas gongas, kai 3 laipsniai būna, galima jungti arba išjungti. Na ir paspauskime įrašyti ir pažiūrėkime, kas pasikeis, gal spidometro. Kažkas pasikeitė, matau. Čia rodo, kad viskas pavyko. Laikumėlis, neturim geltonos lemputės. Mes tikri programuotojai po velnių. Imobilizerio blokė, aišku, irgi mechaninę dėžę pakeičiam. Nu, įdomiai sugalvojęs, nieko negali sakyti. Priekaba ant priekabos ir abi pajungtos lempos abiejų priekabų. Kaip tai iš vis įmanoma? Pajaminom šlangų čia. Dujų šitų prūkštukų visų pakeisim ir šitą čia, žodžiu, visą dujų šlangą. Kadangi patraukinėjus yra, nu, žodžiu, tvarkingai būtų. Ir toliau dar viena problemėlė tokia, dar netgi stipresnė, sakyčiau, tai kad su aušinimo reikalais visais. Nes čia, žodžiu, dabar man kažkur praleidžia. Net sunku pasakyti, kur. Tai su čia yra dabar nelabai čia. Esmė tame, kad dinginėjo antifrizas ir kaip girdit šiek tiek. Yra toks garsiukas siurbimu, nu žodžiu, čia yra toksai vamzdelis ir ten pro kažkur jį leidžia. Bandysim įsiaiškinti, užsandarinti, jeigu čia išeis. Nes čia, taip sakant, visas variklis plaukia tuo antifrizu. Ir problema ta, kad užsiaurina visą sistemą pastovėjus. Jis tiesiog oro pritraukia ir, nu žodžiu, žinau, reik norintų, taip kad važiuojant, tai dujos ilgai neįsijungia ten variklis, ten, žodžiu, keistai šyla, nu žodžiu, nesąmonės visokos, tai reikia sutvarkyti šitą problemėlę. Taigi, kad prieiti prie to tam vamzdelio, kurio dar net neaišku, kaip ten kas yra, reikia nusimti visą šitą filtro, tepalo filtro ir kraštėnus kartu ten įtempėjęs, viskas ant čia sukas senio generatorius, tai viską iš šoną numetėm. Ir dabar, žodžiu, reiks viską atsukti tuos varščiukus, nusimti šitą visą gaidį. Ir tada turėtų viskas būti kaip ant lėkštutės. Belieka tikėtis, kad ten nebus koksai trūkimas, kurio neis pašalint. Tai tada būtų darbas veltui praktiškai. Tuo pačiu dar čia, žodžiu, nepadeda, taip sakant, paveržimas šito hamuto. Nu, kadangi hamutas, kai matau, jau iki galo ir suverštas iš tikrųjų. Bet mes tiesiog šiek tiek patrumpinsim šlangutę, kad užsimautų naujoje vietoje, naujai užsispaustų ir viskas turi būti gerai, nes čia užknisė irgi leidžia tą skystį stiprintų, dar ir siurblį reiktų pasikeis, bet kol kas mes nelabai jo turim. Štai ir naimėjom šitą visą gaidžiuką, čia žiūriu varščiukai 1, 2, 3, 4, 5, 6 ir jisai visas įsitraukia, taip pat ar tepimo šitą lanusui mums dėlį reikia susukti. Ir va štai taip čia labai viskas gražiai neatrodo. Taip pat dabar čia antifrizą leidžia mums kažkuris šitų vienas iš tų vamzdelių, kas man nelabai patinka, nes šitoks įsikišamas reikalas. Įdomu, kaip man įseksis ten pajudinti, ištraukti. Na, žodžiu, bet svarbiausia, kad nebūtų trūkimo, tai gal kaip nors pavyks patvarkyti. Taigi čia nusverdė va šitas, kur čia vamzdelis ėjo, per jį čia ir leido. Čia, va, kaip matot, galas yra nuliūžęs. Žodžiu, ten taip statusi įžyčia, skylė čia yra. Čia esmė dar toksai buvo šlanglus galiukas kažkoks įgrūstas ten į vidų dar, nu, tokia belė padaryta, hermetikų užsodinta ir kažkiek laikiai. Ale, gal, nu, žodžiu, esmė tame, kad pabandysim susirast detalę, pagal detalės kodą, gal taip lityčia nebrangiai ir vietoj bus.
Tai vat, pažiūrėkim. Na ką, teko nupirkti šitą stalandelį naują, nes šiandien nepavyko niekur gauti. Aišku, per šrotus ten baisiai neskambinau aš, bet ir labai turėjau su ko labai važiuoti. Esmė, kad naują čia radau, konkrečiai, netoli, viską, tai žodžiu, nieks nieko nepasiūlė. Tai ir paėmiau, sumufėjau čia taip normaliai, paklojau, taip sakant, gal vis apie 40 eurų, žodžiu, šitas gaidžius. Stuk! Na, bet kas beliek? Dabar bent jau turėtų būti viskas tvarkoje, nes va, kaip matau, čia buvo tokį dvigubo manžeto sandariklis. O čia vat jau nieko nelikė. Beje, čia jisai, kaip matau, tvirtinasi dviem varžtais, čiukščiukšt. Tai vienas varžtas yra ten, už kronšteinų. Sunku ten kažką parodyti. Ir kitas varžtas yra ten. Žodžiu, su ranka apgrabaliodamas ten juos radau ir atsukau šiaip netaip. Štai ir įstatymė. Galiu pasakyti, kad tikrai ne pats maloniausiais jisai čia jau visos įstatymas ir prisukimas, bet įmanomas, įmanomas. Pagaliau baigim čia viską jau. Dujų žurnalės visas pakeičiau šičiu žodžiu. Viskirius šitos nekeičiau, paliko pačią geriausią ją už tai, kad pritrūko už tų plonų žurnelių. Bet žodžiu, šiaip ten viskas gerai yra, tvarkinga ta žurnelį liko senoji. Tai žodžiu, o šičia tai kaip ir viskas irgi turėtų būti normaliai, čia neleist daugiau vairo stiprintuvo skaičio turėtų. Eik tu, nafi kiek suėjo. Šitas mano naujasis diagnostinis laidės pagamintas turi tokią vieną įdomią komplikaciją. Štai pažiūrėkite į ją. Įdomi. Tai ką, kad užgesinti, reikia ištraukti. Šiaip tiesą sakant, čia turbūt šitas mano diagnostinis kompiuteriukas kažkokia tai sudaro esmę, nes taip anksčiau tai tikrai nebuvo. Su kita diagnostika, nu bent ir kiek atsimenu. Pabandykim atjungti ir dabar užgesinti. Na, viskas normaliai. Čia gali būt, kad tiesiog mano diagnostiniam kompiuterį, pavyzdžiui, šitam yra pliusas pastovus ir degimo pliusas, pavyzdžiui, jie abu yra gal sujungti kartu. Ir taip gaunasi, kad mašina galvoja, kad degimas įjungtas, gauna, ta prasme, pliusą per diagnostinį kabelį. Na, čia tokia mano teorija, bet nesvarbu realiai. Puikumėlis, kažkas su sankabu pasidarė, tiesiog pastovėjau mašiną, atsisėdau ir žodžiu, esmėtume, kad šitie kvajos šis nieko nedaro sankabu, nu, užsiorino esmėtume. Ir tiek iš minus iki pat galo, žodžiu, net neišėna bėgių junginiai, tik tai eina nebent užsikurčiai, ne taip sunkiai prasuka tą variklį, žodžiu. Ir tik atleidė stabdį iš kartų riedomas rimintų sankabą. Nu, esmė, kad susikniso vėl kažkas. Tuo pačiu, kadangi čia biškį dapildėjom skyšių mes, nors greičiausiai netame buvo problema, bet žodžiu, pažiūrėjau, kas čia yra, šita kaip kojelį būna išdyla, tai va, tenai štai taip smagiai išdylus. Privarėm tepalo, bet čia jau, žodžiu, yra vieno kito karto, ta prasme, vieno kito valymo klausimas, kada išsirakins. Taip, kad reiks daryti tą velnę, bet nežinau, dabar nelabai, aš turiu sąlygų, nelabai turiu su ko išgręžti, nors, na, žodžiu, bet reikia daug atvejų, ko greičiau tvarkyti, nes, na, per Lietuvą, Lietuvų, kai nėra, tai patys žinom, kad nelabai faina yra. Kitas dalykas su ta sankaba, nežinau, reiks bandyti orinti, žiūrėt, leidžia, neleidžia ten, kur nors, kaip ir neleido, nu, gal tikrai trūko skyšio, bet ja, nežinau, šiaip jau skystis buvo aukščiau negu šitą žarnelį, bet gali būt, kad paėmimas sankabos cilindriukų yra čia dar aukščiau išvestas. Tiksliai nežinau šito, nu žodžiu, bandysim dabar norint, gal nei dar pati nusiorins, čia per kiek laiko, aišku, būna, kad nusiorina pati, tai bubuliukai išeina, bet, nu žodžiu, bus matyti. Na, bent jau valytuvus sutvarkim, tai yra bent jau gera žinia, o su sankaba, tai dar nežinau, kol kas dar nelabai ten kas atsiranda, bet aišku, reiktų paimti ir norint, bet dabar nelabai galiu. Tiksliau, nu nelabai, tai prasme, yra kur pasikelt ar palyst po tą mašiną, tai esmė, kad padarėm rytuvus ir gal neatsanko, bet atsiras, kai viską užsibaigsiu jau čia tuos darbelių savo. Taigi norinom sankabą ir viskas kaip ir gerai. Tik tai, kad, nu, esmė, kad vis tiek gedimas yra aiškus, kad tas cilindriukas ten keuras, kaip matėt, bėga ir
žodžiu, užsisakysiu naują ten. Toliau dar viena problemėlė, kuri taip iš pradžių tik tai vieną kitą kartą ten būdavo, tai nekreipdavo dėmesio. Smėtame, kad būna, kad suki ir neužsikuria mašina. Tai kaip netidarytų purkštukų grinai ten. Tai žodžiu, arba kibirkšties neduotų. Nu žodžiu, tai smėtame, kad va taip yra ir nežinau kodėl. Ir taip dabar jau nežinau, gal kas antrą kartą būna, kad turi taip kurt, nu ta prasme, ten gali sukti visą milijoną metų, nieks vis nieko grėbimo nėra. Tiesiog išjungi degimą, jungi, vėl suki, tada jeigu nesikuria, vėl išjungi, jungi, vėl kuri. Ir esmė, nesuprasi, dėl ko. Ar velinėlių, kas čia dabar, ką tik užsidigi, raudonas ir vėl žalias užsidigi. Įdomiai, žodžiu, tai va tokia pieva. Tai žodžiu, spėjo tais laikas, kur jau reiks tikrai gilintis, na, tiksliau ir jau reikia gilintis, tai tiesiog ateit turi laikas, kad prieisiu, aš ten žiūriu, iš kur tai kažką ieškoti, kas svarbiausia, kad visiškai neaišku, kur problema yra, tokia kaip kartais, kuriasi kartais nesikuria, nu, ir kas svarbiausia, klaidų nėra, būtų koks velino daviklis, nu, tai čia iš tikrųjų visai kaip realu, nes šaltas, lygi ir šaltas visada užsikuria normaliai, dabar neatsimenu, turbūt nebuvo dar taip, bet kitas variantas yra, kad aš užkūriau šaltą, nuvažiavau ten kokią 20 metrų, sustojau, užgesinau ir kai už 5 minučių vėl kurt reikėjo, vėl jisai man nesikūrė iš pirmo karto. Tai nesuprantu, galvojau, kad dėl dujų, kaip ir vieną kartą išjungiau dujas ir užsikūrė, ten dabar jau taip irgi nesuveikė jau, ar nu, grinai nesuprasi dėl ko. Dar vienas fainas dalykas. Kažkodėl tai kartus nuo karto užsidega salono lempą ir rodo, kad atidarytos berods vairuotojo durys. Nu, ta prasme, taip trumpam užsidega. Per duobės kokias dažniausiai. Pakeiskime stabilizatoriaus įvorės, nes čia jos tokios jau pavargė kaip reikalas. Kaip matote, čia yra tarpukas toks, jeigu pajudinas, jisai keičiasi. Na žodžiu, čia ir taip aišku, kad yra išdėlimas ir baladojasi. Sumėsim naujas. Beje, čia eina žodžiu iš apačiaus šešikantis ir iš viršaus 13 raktelis. Tai žodžiu, čia toksai kaip tipsas šiek tiek, kad geriau už šešikančio jo neatsukinėt, geriau viršui veržlę atsuk pirmiau, o tada jau galima suk. Nes va, kaip čia matome, yra šiek tiek pražysta galvutė. Išsiaiškinau, dėl ko vyksta šita nesąmonė. Žodžiu, važiuojant iš lempos, kada sumastu, atrodo, kad atrodo durys. Tai ta lemputė, žodžiu, švietimas, ypač naktį labai linksma. Tai, žodžiu, čia yra išdėlimas toksai. Čia iš tikrųjų yra vairuotojo pusės durelės, pas mane angliškas pedometras. Už tai rodo atvirkščią pusę. Principas yra toksai. Čia yra mygtukas, tas, kuris atsakingas už tą žodžio lempą salone. Ir kaip matote, jisai yra tokį turi išdėlimą. Tai čia vienas dalykas, viena, taip sakant, priežastis. Tas dalykas čia yra išdėlimas. Čia dar zolkis prilipdyta ir, nu žodžiu, čia vienas iš gydymų tokių laikinų, kurie visai, nu to prasme, dar kokį mėnesį kitą laiko. Tas dalykas yra šičia išdėlimas, nes finale, kai užsidaro žodžiu durys, tai tą mygtuką nuspaudžia va šita vieta spynos. Tai žodžiu, nu, visas tas išdėlimas vat ir lemia, kad nenuspaudžia normaliai to mygtuko. Gydymas, kaip ir sakiau, šičia izolkę užlipdyt. Toksai dar laikinesnis gydymas, kur ten vienam, dviem, trim kartais atidarimų durų. Tai čia užkišt popierėlį. Tiesiog, nu, taip užkišt, sudaro ir nemirksim. Nu, čia realiai, kai reikia parvažiuoti namu, kai ta bėda ištinka. Bet čia jau, sakyčiau, paprasčiausias, pigiausias, tai zolkiais užlipdyti. Aišku, kitas variantas, tai keisti visą spyną. Arba čia išsiėmus šitą visą reikalą, nors ne, nelabai čia ardus, nelabai ką padarysi. Va, kaip graužia purva. Tada. Kas čia per nauji rekordai? 70 litrų, ką tu jukauji? Panašu, kad turiu kuo pasigirti. Vakar sugadinau savo mašiną. Vienu žodžiu, pasiėmiau, čia norėjau pažiūrėti, kas su mobilizeriu, gal kažką pavyks išspręsti, iš naujo raktą pririšti. Bet žodžiu, taip sakant, ten yra toks vienas
vienas, taip sakant, žingsnis, kur reikėjo sujungti laidukus, kad nusiresetintų žodžių EVS mūsų mobilizerių blokas. Ir dabar taip išėjo, kad aš kol tos laidukus, taip sakant, pasiruošiau, kad būtų patogu suliest. Ten, žinai, taip pasijungiau viską, ten dar suliečiau pažiūrėti, ar jie susiliečia, ta prasme, logiškas sprendimas. Ir tada norėjau prisijungti prie EVS. Ir mums išmetė va tokį va reikaliuką, kad, taip sakant, yra nerastas mūsų mobilizerių blokas. Tos laidus sulietus, tai aš duodu 90%, kad yra to EVS resetas, klynas, memory clean ar kažkas panašaus funkcija, kad viską ištrina velniop. Taip kad, žodžiu, aš buvau atsijungęs nuo jo, suliečiau laidukus, ištryniau viską, ir dabar mes neturim mobilizerių ir mašina nesikuria. Tai ką mes padarėm, dar biškį bandėjau paguglinti, ten paskui prasidėjau jau ten matosi, kad ten ne mano nosiai, tai bandysim, ką galbūt mano nosiai, nors greičiausiai nepavyks vis tiek, bet žiūriu, pasiėmėm kitą mobilizerio bloką, čia 5 eurai viso labo, tai manau verta pabandyti. Ir ką, pabandysim mes jį pajungti, aišku, jisai netiks, nes per kiekvieno raktelių būna pririšta, čia grinai yra kaip apsaugos sistema nuo vagių, tai įsivaizduoju, kad aš ją dabar bandau nulaužti, nu tai kiek šansų, kad man pavyks. Vienu žodžiu, esmė, kad pabandysim mes pasijungti dabar tą bloką naująjį ir jį pririšti prie mano mašinos. Tai šitą galim sėkmingai atjungti reikalą, išjungti degimus ir pajungti tą naują bloką. Tada žiūrėsim, ar randa bloką. Jeigu randa bloką mūsų naująjį, jau žingsnis yra geras. Ta prasme, jau geras ženklas, kad kažkas yra gero, nors čia turbūt maža tikimybė, kad jau neras. Svarbiausia, kad jis veiktų, kad pavyktų padaryti, kad veikia. Beje, dar pas mane fiškė į mašinai ten, kadangi viskas perdaryta, kaip, taip sakant, nenaujiena, viskas belekai padaryta, tai nėra šitos fiškės, yra tik tai viena dalis jos ir gali ją belekai įstatyti. Tai manau, kad šitą korpusą panaudosim, kurį gavom su šito naujuojuoju bloku, tai kad būtų tvarkingai įsikištų su fiškė. Taip sakant, vienas klipsiukas yra. Jie atkabinus išsitraukia į šoną tas visas reikaliukas. Tai šito mum kaip ir nereikia, mum reikia tik šito, kad čia padaryt fainiau viską. Čia biškį dar pasikabinom šitą bloką, tai reikia atsijungti, mum joko rūkas nereikia, čia centrinio, nu žodžiu, komforto blokas vadinamas. O štai čia kabo mūsų šaunusis EVS blokas, čia aš jį išardžiau, vardant to, kad kažką gal rast, bet ką tu čia rasi, vaikeli. Štai mūsų fiškė tai išardyta, kaip sakiau. Tai žodžiu, mes bandysim ją biškį padaryti gražesnę, tvarkingesnę, įslenkant šitą gaidžiuką. Tai gal kažkiek tai bus patogiau kaišių, tai bus mažesnė galimybė sumaišyti. Visai gal logiškas žingsnis, ane? Instaliavom mūsų naują į EVS bloką. Žiūrim, ką rodys, ar bent prisijungs prie jo. Ir kažkas negerai. Neprisijungia prie EVS. Kodėl? Nelabai iš tikrųjų suprantu, nes dabar kitas blokas ir bent jau prisijungti ir jau tai turėtų. Žodžiu, gero kol kas nieko. Na va, buvom nuvežę šitą, taip sakant, mūsų visą reikalą, kad pažiūrėtų, kas negerai su EVS bloku. Sakė, žodžiu, pasijungėm testinio staliuko savo, viskas, sako, veikia, raktelį priima, tralele. Ir dar vienas dalykas, tai ką surado, kad raktelėje, žodžiu, buvo tas čipas, jisai būna kažkur va toje vietoje prilipdytas iš vidaus. Smėjo, tai tas čipas buvo atsikabinęs ir tarškėjau raktelį, aš net ta prasme netėjau į galvą pabarškintų raktelių. Tai smėjo, kad dėl to kartais ir nesikurdavo greičiausiai. Tai smėjo, dabar reikia tik atgaminti, kad na iš vis užsikurtų. Smėjo tame, kad su viskas su blokas gerai, jau kažkodėl tai vat, pas mane buvo mašinio negerai, tai dabar vienas dalykas, vienas iš variantų laidai. Kažkokį tai gali būti nusprogę arba saugiklius. Saugiklius žiūrėjau kaip ir visi geriai, kiek ir, nu, to prasme, kiek ir žiūrėjau. Bagažiniai čia daiktadėžiai ir ten prie kompų variklių. Užmačiau tokį vieną fainą dalyką. Šiaip jau tikrai nemanau, kad čia bus kažkas susijęs su tuo. Bet vis tiek gėrių, manau, tikrai nėra, kadangi, kaip matot, vienas kontaktas yra užlinkęs. Bandysim atlenkti. Gražiai gal nenulaušim. Kaip sakiau, esmės čia greičiausiai nesudaro, gal kokio ABS, o gal ABS pradės veikti, nu, nežinau, čia, aišku, geriausiau galima tikėtis visada, bet vien žodžiu, esmė tame, kad čia tas pinas. Na kągi, viską sujungėm pabandyt, realiai nieko nepadarėm, patampėm laidus, nuėmėm zorkę nuo vieno laidų ir naujai uždėjom, nes viskas buvo tvarkoj, ten tą užlenktą kontaktą ištiesinom, kas
90% kad nesusiję su tuo. Ir matome, kad EVS bloką vėl aptiko. Reiškiasi, kad turėtų būti viskas gerai, bent jau progresas tikrai yra. Akumas šiek tiek nusėdęs dabar, tai už tai nelabai mes čia ką galim pabandyti užvesti. Nes pabandžiau prasukti ir labai labai nenori jisai suktelėjo tą starterį, tą variklį. Tai žodžiu, gera žinia, kad jisai jau gyvas. Ir neįsivaizduoju kaip. Dar turiu tokį kaip variantą, kodėl čia nematė AVS mum bloko. Galbūt dėl to, kad tam raktelį čipas buvo nuskriejęs, ta prasme, kad jau nematė AVS. Ir tada jisai nejau prie jų prisijungt, bet ne, tikrai nemanau, kad dėl to. Žodžiu, mistika. Mistika, kuri tikiuosi nepasikartos. Ir jis vėl gyvas. Brakšt ir užsikūrė. Supras, kaip nori, žodžiu. Svarbiausia, kad kai viską surinksiu, būtų viskas gerai. Žiauru. Stengiausi įdėti bloką normaliai, įstatyti viską, supranti, atjungiau, pajungiau kiškę ir vėl nesikuria. Tai galbūt sakau, reikia ir kompą atjungti, kad ten žodžiu viskas nepasimestų, tai kaip kas yra, tai akumą dabar atjungiau, kad srovė taip dingtų visur. Ir pabandykim dabar užkurti. Gal čia turi persikraut, kaip ten tie visi kompai susirišti. Jeigu atjungi taip, tai nes, nu, ant degimo tikrai nebuvo užtraukęs raktelį viską, bet kažkodėl jisai vėl nesikuria. Pačiulpai. Taigi dabar atjungim kompą, pajungim AVS-ą. Na ir ką, jungiam dabar kompo fiškutės visas. Na. Vieną dalyką radau, nežinau ar jisai čia tas yra lemtasis ar ne. Jeigu ne lemtasis, tai tada aš kažką sudeginsiu. O jeigu lemtasis, tai tada turėtų susitvarkyti, nes smėtame, kad čia išsitraukiu žodžiu, kur koksai laidas, kas yra. Ir dabar žodžiu, čia taip sakant, pamatavus voltažą, čia dabar į pliusą aš įkišęs laidą. Šitą vat jau uždėjus. Mes matome 12 voltų, nu čia atvirkščiai biškiai kontaktus už tai minusą rodo, bet 12, viskas normaliai. Tada pasiimam mes EVS bloką, įkišam. Ir tada pažiūrėjus, kokia srovė čia ateina. Čia būna viso labo 2 voltai iš 12. Tai kaip ir būtų panašu, kad kažkur kontaktų kaip reikalas negauna normalaus, nes čia turėtų būti pastovus pliusas. Bent jau pagal tą išsitraukiau, kur pinautą, taip sakant, laidų tą visą schemą. Tai pabandysim čia duot pliuso ir gal atsigaus arba kažkas sudegs. Taigi dabar jungim degimą. Į AVS bloką ateina 2 kablis čia virš voltų. Ir pažiūrim, ar prie jo prisijungti išeina. Aišku, kad neišeis. Taip, nerastas. O dabar mes paduodam jam papildomą 12 voltų iš šalutinio šaltinio. Štai padavim 12 čia žodžiu, ta laiduko eina tiesiai į ten. Na ir dabar pažiūrim ką. Ką dabar mano knisa protą biškį diagnostik. Ai, čia užknisa su tais laidais kažkaip tai. Labai jinai nori gerų laidų. Kitaip atsijunginėjai. Na, o dabar galbūt kažkas gims. O tai, prisijungi. Tai ką, reiškia, kad jis negauna maitinimo. Padaviau maitinimo, šitas blokas net ne originalus. Nu, to prasme, ne šitai mašinai skirtis. Ai, tu blamba, tai kažkur reiškia, dingsta ten pliusas. Nu, esmė, čia yra smulkmena pliusą, čia paduodi iš bele kur. Paduosim pastovus pliuso reikia. Laimės pilnos kelnės. Ir jis jau gyvas. Pabandykim dar kartelį. Pulkinėlis. O dabar atjungiam mūsų papildomą pliusą. Užsivedė. Gal sutrumpinau, gavau pliusų. Huh.
Žodžiu, bet kokiu atveju duosim mes jam pliusą normalų. Dabar pamatavus čia, matom 12 voltų ant pajungtų. Vadinasi, kažkur biškiai pasigavo tą pliusą, kur jau nekontaktavo ar kažkas panašaus. Bet žodžiu, bet kokiu atveju mes čia nieko nerizikuosim, pajungsim normalų pastovų pliusą ir viskas.